Tai reiškia, mokinasi pas mane kurse ir iš mokyklos kurse. Ir sako, nu, pradedu tobulėti, suprasti gyvenimą, pradedu reaguoti kitaip, atsiranda be abejo daugiau ten pozityvo, daugiau supratimo, tokio tvirtumo ant kojų, kad gali sutvarkyti, aš taip išplečiu, ne. Ir nusibosta be abejo tie dalykai, kurie buvo iki šiol, tai yra ten klubai, naktiniai, vakarėliai, taip toliau. Tarkim, nu, atsiranda kitokios gyvenimiškos vertybės. Klubai, vakarėliai, aš niekada nesakau, tai blogai. Tiesiog sakau, kad, nu, jogi niekur nenuves, tai ne augimas. Ir aišku, susiduriu su ta situacija, kad nuo antra pusė jinai lygus ten. Ir čia yra ta situacija ir problema, kad ar pavyks augti kartu. Mes negalim valdyti kitų žmonių. Mes negalim ieškoti metodų, kas yra negalim. Visi bando ieškoti, bet nieko nepavyksta. Kaipgi padaryti taip, kad mano antra pusė būtų tokia, kaip aš noriu. Matot, kai jūs pasirinkote tą antrą pusę, jūs pasirinkote savo tam tikrų panašių, vis tiek panašumų vertybių, klubai, vakarėliai. Dabar jūs pasikeitėt. Ar dabar antra pusė turi keistis, nori keisti, ar būtinai keistis? Ne. Dėl to tai irgi dar vienas didžiulių problemų, priežasčių, kodėl mes nenorim aukti. Nes visi, kas bus su mumis, tai yra mes, su kuriais mes susitikome, esam nu kažkokiam tam tikram lygiai, tam plotmėjai, jie nenorės eiti kitur. Jos teks palikti. Todėl be abejo, kai žmogus pradeda augti, vyksta skyrybos, nutrūksta santykiai, išeina iš darbo, meta verslą ir gali net pasakyti, kad mano gyvenimas kaip ir pablogėjo, nes nu, jis pasikeitė. Bet reikia suprasti, kur tu eini. Tu eini į naujus santykius, į naują veiklą, į kitokį gyvenimą, į kitokią plotmę. Ir ar būtinas skirtis? Be abejo, ne. Bet aš sakau, aš visai įvairiai bandžiau, žinokit, tokias situacijas koreguoti, tvarkyti, tiesiog neįmanoma. Jeigu antra pusė pasirinks, aukti, viskas tada, jūs palaiminti. Kaip padėti pasirinkti, pavyzdžiui, dažnai būna taip, nu žiūrėkite, aš duosiu tokį labai gerą atsakymą, Rūta, ačiū, taip. Tai, nu, ateina ir moteris sako, aš pradėjau mokintis iš mokyklą. Pamokas vyksta 2 kartus per savaitę, po 2 valandas. Nu ir aš ten mokinuosi. Ir vyras pradėjo pykti. Tai kaip tu čia ką, atjunginė elektrą, internetą ir taip toliau, net iki tokių kurioziškų situacijų daidavo. Ir sako, Evgeniu, ką daryti, kaip jis nesupranta, taigi čia, sako, pala. Kas jam iš to, kad tu mokinėsi? Tu kaip, taigi, pala. Kas konkrečiai jam? Nu, jis atiduoda 4 valandas į dieną, o į savaitę. Nu, nėra tavęs 4 valandų. Tu kokią būni po iš mokyklos kursų, taip apie meditacijų, po stovyklų, ne tik su manim. Jūs ne pirmą kartą ir ne pirmus mokymus ir video žiūrit. Jūs tokie pakilėti, jūs daugiau suprantat, jūs žiūrit kaip su pašalaipa, su panieka. O aš tai mokinuosi. O tai tokių dalykų nesupranti. O tau reikėtų aukti, skaityti knygas, tu irgi nuėjai, tau irgi reikėtų pamastyti. Į ką tai panašu? Ir jeigu žmogus, jūs vadokite, kad jūs toje pusėje, antros pusės, o kuri nesimokina. Ir galvojate, kad aš jį per mokymą tokia, kad mane čia anksčiau įpildavo alaus, darydavo valgyti, bučiuodavo, o dabar jau čia, žinai, išdidį, pasikėlus. Jis sako, kas tai per mokymai, kurie blogina mūsų santykius. Todėl reikia aiškiai suprasti, kaip mes galim padėti kitiems žmonėms. Pavyzdžiui, kas tai yra pavyzdys? Brangusis, aš atėmu 2 valandas iš tave, arba 4 valandas iš tavęs, iš tavo laiko tau per savaitę. Tom aš noriu kompensuoti tau. Taip ir taip ir taip. Sažininga. Sažininga. Toliau, jūs keičiatės ir jūs malonesnė, nesivėlėte konfliktus, jūs ten, nežinau, kažką geriau darot, įdomiau šnekat, sugebat išklausyti, ar jūs skatins augti, faktas taip, nes žmogus gauna gėrį, ar jisai norės kopijuoti jūs ir taip jausti įsidaryti, taip, bet pas mus būna atviršiai, tu, nesamoningas mano vyrė, kam gėda su taim čia eiti, o aš? Norisi aukti ir būti tokiu? Ne. Todėl viskas jūsų rankose. Aukite, vystykitės, įsigykite dėsnius, ateikite iš mokyklą. Mąstysite, suprasite gyvenimą kaip aš. Gal jums tai patiks. Suformuos kitokias vertybės, suformuos kitokius tikslus. Viskas bus kitaip. Svarbu, jūs būtumėt pasiruošę. Ką, šiandien baigiam? Keep it on the level.